Sveiki, mėlyjei. Taigi, sugrįžtu su nauju video ir šis video bus šiek tiek kitoks. Šiek tiek jautriai jaučiuosi dėl to, kad kalbu prieš jūs apie tai, nes ilgą laiką savo nedaviau laiko. Savo neįdėjau pastangų į save. Atidėliojau. Atėjo laikas pradėti dėti pastangas į savo fizinį ir psichologinį kūną. Ši kelionė prasideda sausio 24 dieną ir jūs esate kviečiami į ją ir labai nekantrauju ją pradėti. Tai savo kelionę pradėjau nuo 22 dienos. Pradėjome su Austėja kartu keliauti į centrą, kur abi dvi eisime, ten yra toks centras, kur galima eiti kartu su vaikų mamytėms ir vaikas ten gali pasisti, pažaisti, pabėgioti, o mamytė tuo tarpu gali pasportuoti. Tai va, tai mes jau pradėjom lankyti, ar ne Austėja? Taip, Austėja? Ką? Pradėjom lankyti? Sportuoti. Tai va, tai pradėjome sportuoti ir dar tik tai yra viena diena, kai ėjau, ir šiandien yra... Taip! Ir mes ir pirmadieniais, ir trečiadieniais keliausime ten du kartus per savaitę, kiti eina netgi tris kartus, bet man kol kas pakaks ir dviejų kartų, nes reikia nuo kažko pradėti. Jau po pirmos dienos iš tikrųjų turiu pasakyti, kad kojas visos skaudėjo. Žodžiu, tikrai jautėsi, kad nesu ilgai to darysi ir reikia po truputį įsivažiuoti, nes galiu iš viso nutraukti tai, nes jeigu nebepaisiu, nebegalėsiu fiziškai pasirūpinti savo vaiku, tai tiesiog nebus motyvacijos ir daryti to tęsti, kaip sakant. Štai tai, parodysiu savo figūrą, kad matytumėt prieš, kaip sakant, visą. Va, štai va. Kaip matote. Jau apsidėjęs yra visas šita vieta. Apsidėjęs šiaip būdavau visada pilnesnė. Bet tikriausiai matote pilną tokį vaizdą. Labai atvirai pasidalinu, nieko neslėpiu, kad matytumėt rezultatus po. Ir išteks tikrai dviejų kartų per savaitę pradžiai. Ir jau dabar netgi po dviejų dienų praėjus, šiek tiek atslūgo skausmas ir jaučiu, kad tikrai ir motyvacija grįžo netgi gyventi, net nemok paaiškinti. Bet net ir te jau vaflius gaminti, jau indų plauti, korite tikrai dabar paskutiniu metu tingėdavau, tiesiog atsisėsdavau prie televizoriaus ir žiūrėdavau ir nebūdavo visiškai motyvacijos. Tada vyras eidavo pusryčius gaminti ir tokia... Šiandien jaučiausi nors ir pavargusi, žinote, neišmiegojus gal gerai naktį, bet jaučiausi motyvuota. Tai tas jausmas, kiek prisimenu, man labai patiko ir nori jį sugrįžti. Taigi šiandien antrą savaitę, kaip jau sportuoju, ir važiuoju dabar šį kartą be Austėjos. Tėtis pasiliko su Austėja, sako, važiuok tu viena, biški prasiblaškysi, kad nereiktų jos ten prižiūrėti visada, besportuojant, bet jinai šiaip gerai būna. Nieko tokio, bet tiesiog galėsiu atsipalaiduoti labiau. Tai ką, važiuoju į antrą savaitę. Po pirmos savaitės rezultatai dar nėra geri. Nėra svoris nei truputį pajudėjęs iš 68 kg. Dėl to, kad valgau dar vis prastai, bet tikiuosi po antros savaitės, po trečios vis gerin eis viskas ir po truputį tobulės. Tai va, pafilmuosiu gal kažkiek, jeigu pavyks, tai susitiksim ten. Tai ką, nuėjau ką tik iki pasižiūrėti, ar atidarytos duris, bet nebuvo atidarytos duris. Sporto salė, aš galvojau, kažkas čia netaip, ar čia bus treniruoti, ar nebus, tai paskambinau savo tai treneriai ir pasakė, kad su mamytėm pasirodė jos grupę turi ir susirašė, kad ne visa serga ir kad nedarys šiandien treniruotės.
Tai, žodžiu, aš nežinojau, man niekas neparašė, neinformavo, tai, žodžiu, pasakė, kad tuoj atvažiuos, jinai netoli čia kažkur gyvena, tai atvažiuos ir padarysim dviese treniruoti. Man čia dar pasirodo yra mažoji salė, tokia mažytė. Ten yra didžioji salė. Tai visą šitą treniruotę dirbame su sofa ir su siena. Tai labai geri pratimai iš tikrųjų, tokie pavargau šiandien. Pasilgai mėškinus, tai mes čia visada ateiname į biblioteką Lazdynuose. Ir čia gyvena mėškinas, knygučių labai daug. Ir va, paspalvinti vaikams yra. Tai labai smagi vieta, taip, pustyje labai patinka čia. Spintelės atrado vis tie. Atradai spintelės, tai paskutinį pratimą darau. Valioju save. Vis tie valaksta.